Parodoje, ką pasėsi 2013 Lytagra, kaip ir kasmet dalyvauja su vis didesniu stendu. Šiais metais mes turim daugiau nei 3000 kvadratinių metrų savo stendą ir jame pristatom pačią naujausią techniką ir stende turim daugiau nei 100 skirtingų mašinų. Tos mašinos yra skirtos tiek stambesniesiems ūkininkams, tiek patiems stambiausiams, vidutiniams arba mažesniesiems žemės ūkio, kaip sakom, atstovams ūkininkams. Tai paroda yra ypatinga tuom, kad tai yra pati pagrindinė paroda, būtent surišta su žemės ūkio, yra viena didžiausia Pabaltyje. Ir čia turim labai didelį kiekį lankytojų. Nežiūrint į tai, kad oras šiemet nėra pats geriausias, bet mes vis tiek džiaugiamės, kadangi ūkininkai gan aktyviai lanko mūsų stendą. Pirmiausiai tai, ką norėčiau atkreipti dėmesį mūsų stende, tai yra mūsų pagrindinis, vienas pagrindinių žemės ūkio technikos produktų, tai yra New Holland kompanijos gaminami kombainai. Pernai metais mes pardavėm jų daugiausiai Lietuvoje. O šiaip iš viso Lytagra pardavė 115 New Holland kombainų, tai yra Lietuvos ir Latvijos rinkose. Ir šiemet mes vėlgi esam pasiruošę pasiūlyti tuos kombainus ir pasiūlyti pačius naujausius kombainus su naujom technologijom. Taip pat turim tokias lengvatas įsigijant kombainą. Tai yra specialus CNH Capital, tai yra New Holland kompanijos finansavimas per mūsų partnerį Nordea Finance, kuomet ūkininkas gali įsigyti kombainą tik tai su 0,9% metinės palūkanomis plus 3 mėnesio riboras. Ką daugiau apie New Holland kombainus? Kombainai yra gaminami nuo pačių mažiausio TC serijos. Jie yra gaminami atsižvelgiant į smulkesnį vidutinį ūkininką. Galingumas kombainų prasideda maždaug nuo 150 arklių galių ir siekia iki 200 arklių galių. Sekanti serija, tai yra CX serija, tai yra viena populiariausių mašinų būtent iš New Holland kombaino gamyklos produktų. Tai kombainas sukurtas stambesniem ūkiam, būtent jis yra našesnis, jis turi kitokią kūlimo sistemą. Apskritai turi unikalią kratiklinę sistemą ir gamykla apart kratiklinio kombaino, taip pat gamina ir CR serijos kombainus, kurį mes čia šiandien turim kaip tik savo ekspozicijoje. Ir jis yra pats galingiausias kombainas, gaminamas būtent New Holland gamyklos, tai yra CR9090, kurio variklis yra daugiau nei 450 arklio galių. Vėlgi mes esam vieni didžiausių pardavėjų būtent traktorių rinkoje. Tai į parodą atvežėm pačią, ko gero, didžiausią naujovę iš New Holland traktorių gamyklos. Tai yra Amerikoje pagamintas traktorius T9560. Tai yra super didelė mašina, galinga, gaminama pramoniniam našiem ūkiam. Jie daugiausiai yra parduodama į Amerikos, Rusijos rinkas, taip pat ir į stambiosius Europos ūkius. Kuom tas traktorius unikalus? Visų pirma, jis turi šarnyrinę sistemą. Visų antra, jis yra sukurtas, kad turėtų gerą pravažumą, gerą svorio pasiskirstimą, būtent tempimui. Jis yra pilnai sukomplektuotas su palydovinė vairavimo sistema. Ūkiuose šis traktorius tikrai praverstų tie, kas ūkininkai arba žemės ūkio bendrovės yra jau pasiruošę investuoti į didžiuosius ūkius, tai pilnai turi galimybę įsigyti šį traktorių ir neturėti tam tikrų nepatogumų, tarkim, lyginant su kitų gamintojų vikšriniais traktoriais arba su kitų gamintojų traktoriais, kurie yra dvejinami su dvigubais ratais. Šiek tiek silpnesnė pagal galingumą pristatom, tai yra T8390. Šis traktorius buvo Lietuvoje pristatytas keletą metų atgal ir mes matom, jis yra gan tikrai šitą modelį, sakytume,
patrauklus Lietuvos rinkai, Lietuvos ūkininkam. Vidutinio dydžio ūkiams mes siūlom tokius traktorius, kurie jau yra gerai žinomi Lietuvos rinkose. Tai yra T7, T6 serijos. Tai šie traktoriai yra sukomplektuoti su TR4 tipo varikliais, su AdBlue sistemom. Jos yra pasiteisinusios. Ūkininkai jau jaučia būtent šios AdBlue sistemos pagalba sutaupant kurą. Variklis tampa daug gyvesnis. Vieną iš tokių naujovių mes pristatom būtent mažesnį traktorių, kuris yra pagamintas smulkesniems traktoriams, smulkesniems ūkiams. Tai yra paprastas 82 arklių galių variklių sukomplektuotas traktorius. Mes jį siūlom už ypatingą kainą, tik tais 87 tūkstančiai litų plus PVM. Ir siūlom su ypatingom finansavimo sąlygom, tai yra, jeigu jūs renkatės leasingų šį traktorių įsigyt, tai 0% palūkanos plus 3 mėnesių euriboras, tai yra 3 metų laikotarpį. O šiaip visiems New Holland'o traktoriams mes siūlom ypatingas finansavimo sąlygas, tai yra tik 0,35%, būtent jeigu jūs įsigyjat leasingų, plus 3 mėnesių euriboras, 3 metų laikotarpį. Turim labai didelį stendą JCB mašinų, o kas apie naujienas, tai mes esam atvarę naujo tipo frontalinį krautuvą JCB gamyklos, tai yra TM320S, jis turinti šarnyrinį posūkį ir yra labai tinkamas kraut į siloso duobę, atlikti kitus krovos darbus, tai štai viena iš tokių naujienų iš JCB. Toliau viena iš tokių jau gal sakyčiau, čia ir ne naujovė, bet ką jau mes įgyvendinom ir kas jau yra praktikoje naudojama, tai yra olandų gamintojo Lely robotai. Šie robotai jau dirba Lietuvos ūkiuose, taip kad viskas tobulėja, viskas eina į priekį, kyla automatizacija, kyla robotizacija ir pieno ūkiai jau yra pasiruošę ir jau galintis yra įsigyti šios melžimo robotus. Norėčiau akcentuoti būtent į kronę techniką. Turim didelį stendą, esam atvarę ir presus kronę, esam atvarę ir reiškia šienapivės, ir greblius, ir vartytuvus. Ir turim vieną iš tokių galbūt įdomesnių eksponatų, tai yra savaeigis pašarų smulkintuvas, kukurūzų smulkintuvas BigX650. Taip pat turim didelį stendą Amazonė technikos, tai yra žemės dirbimo ir pasėlių priežiūros mašinos, tai yra būtent diskiniai, noraginiai skutikliai, sėjamosios, purkštuvai bei savaeigiai purkštuvai, tokie kaip Amazonė Pantera. Tai vienas iš tokių gamintojų, ką mes daugelį metų atstovavom ir kas yra žinomas gerai Lietuvoje, tai yra Horš technika, Horš žemės dirbimo ir sėjos technika. Tai pristatom būtent diskinius, noraginius skutiklius, labai gerai žinoma sėjamoje Pronto DC, kuri yra pasiteisinus ir ko gero yra viena daugiausiai parduodamų sėjamųjų apskritai, ką parduoda visos kompanijos. Kas liečia mažesniosius ūkius, mes pristatom didelę gamą Lietuvos, Lenkijos gamintojų technika, tai yra smulkesnė technika, tai yra frezos, šienapivės, yra grebliai vartytuvai, toliau yra kultivatoriai įvairaus tipo, yra bulvių sodinamosios kaupikai, priekabos, tiek stambesnės, mažesnės. Taipogi viena iš tokių naujovių, Lytagra yra šiuo momentu vienintelis atstovas Lietuvoje, būtent Univers Group gaminamų priekabų. Esu Vytautas Dargis, atstovauju akcinę bendrovę Lytagra, Šiaulių regione. Esu žemės ūkio technikos pardavimų vadybininkas. Atstovauju Šiaulių, Joniškio, Radviliškio, Kelmės ir Akmenės rajonus. Maloniai kviečiu visus šių rajonų ūkininkus su manim pabendrauti. Noriu visus pakviesti į naują Šiauliuose atsidariusi prekybos centrą. Tai yra labai pas mus padidėjęs atsarginių dalių sandėlis, kam aktualu prieš sezoną techniką pasiremontuoti, padargus.
Taipogi pas mus atsidaręs yra naujas servizas, servizo tarnyba. Jeigu kažkas turite bėdų su savo technika, visada prašom, kreipkitės, padėsim, suremontuosim. Taipogi turime dvi mobilias servizo komandas. Lytagros prekybos centruose mes turim gan didelio pasiūlą išskirtinių ir tinkamų būčiai, ūkiui ir sodui, daržui prekių. Šalia būties prekių mes taip pat turime labai gan išskirtinį skyrių prekės žirgams ir raitėliams. Labai džiaugiamės, kad turim nuolatinį ir atsinaujinantį klientų ratą. Stengiamės reaguoti į jų pageidavimus ir nuolat atnaujinam kolekcijas, didinam asortimentą. Lytagros prekybos centruose jūs galite rasti taip pat įrankių skyrius, kur yra gausų prekių, kurias mes patys Lytagros prekybos centras importuojam ir galim pasiūlyti tikrai labai gerom kainom. Taip pat yra statybinių skyrius, santechnikos skyrius, kur turim irgi taip pat pakankamai gausų asortimentą. Kviečiu apsilankyti visus naujame didžiulime prekybos centre, tiek ūkininkus, tiek miesto žmonės, sodininkus, kuriame rasite platų prekių pasirinkimą, tiek statybinių medžiagų, įrankių, elektros prekių, taip pat metalo gaminius, padangas, kurias vietoje permontuosime. Tad lauksime visus apsilankant naujame prekybos centre Lytagra.